Ir noriu taip pat padėkoti praeitus metus, jūs rėmėt visus metus. Čia pas mus yra, mes tokia pradėjom veiklą, aš truputį pasakojau, Dievas man parodė tokį, pradėti nuo benamių sodybos ir įsteigti tokį benamių respubliką. Tad benamiai neturi namų. Ir Dievas man parodė įsteigti benamių respubliką. Ir mes, aišku, garsiai nekalbam, pradėjom nuo benamių sodybos. Ir įsigijom pirmą sodybą, tokią griuvusią, ir mums trūko lėšų ją suremontuoti, nes atsirado pas mūsų žmonės benamiai, kurie pradėjo greiptis į reabilitaciją ir supratom, kad jie reabilitacijoje nelabai supranta. Ir iš tikrųjų alkoholis paveikės labai stipriai, kad jie nebesuvokė programos tam tikros. Jie gyvena, būna, bet ir ne to jiems reikia. Jiems nereikia metų reabilitacijų, jiems reikia gyventi. Ir reikia gyventi visą gyvenimą, sukurti tokią komuną. Ir tas pirmas pastas, kurį mes įsigijom, jis buvo griuvęs. Kaip reikės suremontuoti. Ir čia yra tokia viena sesė Jolanta, pakelk Jolanta, ranką atsėdė Jolanta. Jos vyras tarnauja būtent ten prie Žagarės benamių sodybų. Jolanta sako, aš ateisiu, paprašysiu pastovės Vilimas. Nu, aš galvoju, kad turi tokį tikėjimą, nueik. Ir jinai nuėjo ir paprašė ir žiūriu, sako, mes galime metus paremti. Ir gavosi nemaža suma ir mes ten sutvarkėm. Ir Norvegai vieni atvažiavo, sako, ir mes galim paremti. Tai vienu paukojimu nuėjo tos sodybos remontui, o kiti paukojimai nuėjo nupirkom žemę 3 hektarus, kur galėsim dirbti ir tenais toj sodybai, kurioje galėsim auginti derlių, nes ten žemė toje vietoje regione labai labai brangi. Ir jinai kainuoja apie 25 tūkstančius litų, viena iš brangiausių žemių Lietuvoje, labai derlinga. Bet mums Dievas davė malonę, kad ta moteriškė, kuri pardavė, turėjo įsinomavus ir davė mums galimybę išsipirkti iš valstybės. Ir mes ten įsipirkom po 4000 litų už hektarą, sumokėjom tik tais. Ir įsipirkom žemę, dabar turim sodybą su žemė, bet ta sodyba prisipildė pilnų žmonių, jau nebeturim vietų. Gyveno tai palėpė. Ir paskui mums vokiečiai pasakė, Berlyne yra vienas namas, atvažiuokit nusigriauti. Nusigriaukit, vienas daktaras mirė ir paukojo tą namą jums. Ir naują namą rastinį. Ir sako, susirinkau 3 reabilitantus, išvažiavom, nuvažiavom Berlyno priemestį, labai prabangus priemestis. Sako, šitas miestelis, ten evangelikų bažnyčia vidury viso priemeščio. Sako, klebonijoje gyvensit, ten kavinė jums, einat nemokamai valgot, visi piragai jums nekainuos. Įrankiai kitas kaimynas duos visus įrankius, nupirko visus bošus, visą kitą. Ta komanda čia jums taip padės ir visas miestelis mums padėjo. Mes ten gyvenom, mardėm, davė ten keletą dienų mums išardyti, sutvarkyti. Tralas apie atvažiuos fūrą iš Frankfurto ir mes greitai sukrausim. Ir iš tikrųjų mes per ten tas 4 dienas išardėm tą visą pastą, sukrovėm per vežę. Tai jau tuo šį mėnesį pradėm statyti antrą namą ir perkam 3 sodybą vienkėmį šalia ir dar perkam 4. Kur jau Dievas pradės įpildyti tą. Ta pažada ir toks buvo įdomus įvykis, kada Kalėdų, žinot, visų širdį suminkštėjo ir žurnalistai vaikščiojo po Šiaulius ir ieškojo benamio, kur yra benamiai ir dingi benamiai. Kur jie dingo, pasirodo, sako, jie yra prieglobsti Joniškio rajone. Visi Delfis rašė straipsnį, jeigu paskaitysit, kur dingo Šiaulių benamiai. Ir tokie stebuklai prasidėjo ir suvažiavo visas Joniškio policijos komisariatas Kalėdoms, su dovanoms, su dviračiais, sveikinti mūsų benamio. Ir ačiū Dievui. Ir tai prisidėjot jūs savo aukom, savo lėšom ir aš sakau, kada visada yra aukojamos lėšos labai svarbu, mes iš karto sakom, niekada jų nemokėsim atlyginimų, jų nepravalgysim, bet bus skirta tam tikriem realiem poreikiam. Ir kad kai kurie dalykai neša vaisių, nes yra, kada tu rengiai būstą, žinot, vieni žmonės pasikeis kiti, bet visada turės galimybę gyvenimo pasikeitimams. Tai va, ačiū jums visiems ir grįšiu prie Dievo žodžio.
Iš tikrųjų, viešnagės metu Londone, čia man pasisekė, atsimenu, praeitais metais aš prieš metus buvau, norėjau aplankyti Viljamo Buto muziejų, man nepasisekė, tai šiais metais vieną, tiksliau, už vakar atvažiavau vieną dieną anksčiau ir aplankiau, nes Londone yra labai daug tų istorinių židinių, kurie faktiškai atvėrė visai krikščionybei kelią į Angliją. Ir ne tik Anglijoje, ir iš Anglijos sklido evangelija po visą pasaulį. Ir vakar mes kaip tik buvom šitoj Kolendajaus bažnyčio, ar ne, šitam pastate, iš kur kaip tik man padovanojo knygą, 100 metų šitą istoriją, skaitinėjau vakar, vakar ir šiandien, kaip jau 50 metų ne tik Anglijoje, pradedant nuo Jefferio pradėjo sklisti evangeliją, bet ir visą pasaulį. Ir jūs esate tuo viso dalis, elim būtent judėjimo. Ir labai yra įdomu pamatyti ir prisiliesti prie visų tų istorinių šaknų, nes didelė apgaulė, jeigu mes galvojam, kad mes esam labai originalūs ir esam labai nauji. Mes esam tik dalis viso Dievo darbo, viso Dievo istorijos. Ta labai svarbu suprasti. Ir Dievas visada pakelia, pašaukia ir mes tampam dalimi. Mes turim tam tikras kaip savo biologinės šaknis, turim ir dvasinės šaknis, iš kurių semiamės. Ir mes be jų nebūtumėm niekas. Bet visada, kai ant kažko mes stovim, ant tam tikros pakilos, kurie tam tikri žmonės išgirdę Dievo žodį, atsiliepia. Ir mes sako, pranašai ir apaštalai yra tie akmenys, o mes tą šventiklą, kurie statome. Ir kai kurie žmonės padėjo vieną laiptelį, kiti kitą laiptelį, mes atsistojom. Labai svarbu suprasti, kad mes esam tik tais dalys viso to. Ir jeigu teisingai nugyvensim, po mūsų kiti žmonės ateis. Labai svarbu, bet gali būti ne tie, kurie pastatom laiptelį, bet tie, kurie sugriauna laiptelį. Kuom mes norim tapti? Ar tie, kurie statydinam, sudėjom tam tikrus akmenys į tą šventyklą, ar tie, kurie išgriovėm. Bet yra tų žmonių, kurie ir greuna. Ir visas liberalizmas, kuris ateina į Europą, jis greuna bažnyčią, bet nestatydina. Todėl mūsų pašaukimas suprasti, suvokti savo misiją, savo dalį, įvertinti visada istoriją, mokintis iš jos, kad nekartotumėm klaidų. O kad nekartotojom klaidų reikia gerai ją žinoti. O Londone yra labai daug istorijos. Aš jau prašiau, kad mane dar nuvestų Spurgeoną yra tabernakulio bažnyčia. Ir daug tų istorinių židinių ir iš viską gali mokintis ir sudėti tam tikrus pamatus gyvenime, kurių tų stovi. Todėl ir šiandien norėčiau pasidalinti pamokslo būtent iš vieno didžiausio Dievo žmonių gyvenimo, tai yra į Johnio Veslio, kuris veikia visam ne tik Londone, Anglijoje, bet ir vienas iš didžiausių Dievo žmonių. Ir sakoma, kad Anglijoje nevyko revoliucija vien Johnio Veslio prabudimo dėka. Nevyko tai, kas įvyko Prancūzijoje. Bet Johnas Veslis buvo vienas iš tų žmonių, kuris neįtikėtinais būdais veikė visą pasaulį evangeliją. Jis nešė evangeliją ne tik Anglijoje, Amerikoje ir galiausiai po mirties pasiekmė tai buvo visas metodizmas atsiradęs. Ir jis taip pat mokėsi, jis nebuvo kuriam šovė į galvą, jis važiavo į Vokietiją, susitiko su Špeneriu Franke, tiksliau pamatęs pietistų judėjimą, kuris vyko Vokietijoje, pamatė, kaip įsikūrė pirmosios tos vadinamos kolegija Petatis, pirmos namų grupės. Jis tai pamatęs pasimokinės didžiulis prabudimas vyko Vokietijoje, kuris atėjo iki Lietuvos per pietizmą. Ir net nesuvokėm, koks vyko didžiulis prabudimas, ypač mažojo Lietuvoje ir Prūsijos daly. Evangelikų didžiulis judėjimas gyvas ir taip toliau, bet Veslis pasimokinęs iš jų, jis grįžo į Angliją ir įsteigė tas metodistų tuos būrelius, namų būrelius. Ir jie šiandien keičiasi, kad 12 lastelės, vadinasi, taip toliau, bet čia visos yra pietizmo,
kolegija Petatis ištakos Vokietijoje. Jeigu šiaip pažiūrėti istoriją, čia vienas nuo kito tik mokinasi. Tik perėminėjai, keičiasi piškiuką būdai, bet nieko čia naujo nėra. Mes tais perėmėm kai kurios dalykus ir nesam dėl to labai originalus. Čia skaudu girdėti mums visą kartą. Bet kartu mes galim ir didžiuotis. Mes gal tik atsinaujinam. Atsinaujinimo judėjimai vyksta. Todėl mes esam to dalim ir aš norėčiau tokį pasidalinti iš Džono Veslio pagal apaštalo Pauliaus laiškus apie krikščioniško gyvenimo laipsniškumas pagal Džono Veslio. Todėl jeigu jūs pyksit ant manęs, kad aš čia dalinuosi, net manęs pykit ant Veslio, pykit, gerai? Nes čia jo idėja yra, aš tai perteiksiu. Atsiverskim pirmas laiškas korintiečiam 13 skyrius nuo pirmos eilutės. Nemiegat visi čia gyvi esat? Čia iš tikrųjų labai gyva bažnyčia pas jūs ir štai iš karto įkvėpia šlovinti, garbinti, tarnauti, jūs turite puikų šlovinimą, puikius tarnavimus ir kiekvieną kartą grįžtant iš Londono esu labai įkvėptas ir labai gaunu naujų idėjų, labai pastiprinimų gaunu grįžtant iš jūsų. Tai labai džiaugiuosi to Dievo darbo, kuris vyksta čia ir tuo prabudimu, kuris čia prasidėjo bažnyčiai, ir jūs kreitėsi kelią, išeisite į kitą bažnyčią. Ir turit nuostabų pastatą, aš galvojau, kaip aš pavydėjau, kaip pamačiau, tais metais, galvojau, kaip norėtųsi apsikeisti, kad galėtų, mes turim kino teatrą ir jį atgabenti čia, o tą istorinį pastatą pasigabenti į Akmenę, čia mano svajonė iš tikrųjų buvo toks ir pastas, bet taip įvyko, kad naujoje Akmenė tik 65 metų švenčia. Jubilėjo visas rajonas, tai čia. Ir tai, bet jūs išeisite tą nuostabų pastatą senovinį, bet su nauja dvasia ir nauja jėga. Aleliuja. Ir 13 skyrius 1 eilutė. Jeigu aš kalbu žmonių ir angelų kalbomis, bet neturiu meilės, esu skambantis varas ir ar žvangiantis cimbolai. Ir jei turiu pranašavimo dovaną ir suprantu visas paslaptis ir turiu visą pažinimą, jei turiu visą tikėjimą, kad galiu kalnus perkelti, tačiau neturiu meilės, esu niekas. Ir jei išdalinu vargšams pamaitinti visą, ką turiu, ir jeigu atiduodu savo kūną sudeginti, bet neturiu meilės, man nėra iš to jokios naudos. Džonas Veslis išvelgia tose raštose eilutės tam tikrą krikščioniško gyvenimo pasišventimo laipsniškumą. Ir būtent pagal jį aš bandysiu ir pasidalinti. Pirma žemiausia pakopa, kuris įvardina krikščionio gyvenime, tai yra jeigu aš kalbu žmonių ir angelų kalbomis, bet neturiu meilės, esu kaip skambantis varis ir žvangantis cimbolas. Pirmas laipsnis tai yra kalbėjimo laipsnis. Žmonių ir angelų kalbėjimo laipsnis. Tai yra, jeigu įvardinti, tai būtų taip, kada pirmas mūsų pasišventimo laipsnis, kada mes išmokstam teisingai kalbėti. Jeigu kalbėti apie žmonių kalbas. Apskritai kalbėti. Kalbėti tikėjimu, kalbėti teisingai. Kalbėjimo, kada mes išmokinamės kalbėti, tai eitų ir pamokslavimas. Tai eitų gėduojimas, ne gėduojimas, bet žodžiai. Visi mūsų žodynas, visą tai, kaip mes šnekam, kaip kalbam. Kada mes išmokstam teisingai kalbėti. Kada išmokstam nebesikeikti. Kada išmokstam nekalbėti nesąmonių. Kada išmokstam teisingai kalbėti, gerai kalbėti. Arba paimkim pamokslauti teisingai. Ir kai mes įtikim, mes pradam mokytis kalbėti, nes lūpos kalba po širdis pilna yra. Širdis valosi, lūpos pradeda kalbėti teisingai. Ir labai svarbu, pažiūrėti, kiek mūsų pykčių, kiek mūsų nesutarimų vyksta dėl ko? Dėl mūsų žodžių. Kas sako, suvaldo liežuvį, tas yra tobulas žmogus. Dėl to suvaldyti liežuvį mums yra didelis iššūkis. Neįžeidinėti žmonių didelis iššūkis. Kalbėti tą, ką reikia kalbėti, didelis iššūkis, ir nekalbėti, ko nereikia kalbėti, irgi didelis iššūkis. Nekalbėti nesąmonių didelis iššūkis.
Ir kiek mes žodžių apskritai, žodžių galim pastatyti ir žodžių galima viską sugriauti. Žodžių galima sunaikinti. Galima pasakyti tokį pamokslą, kad kitą sekmadienį niekas nebeteis. Ar ne? Arba ateis labai labai nedaug. Ir galima pasakyti pamokslą, kad po to žmonės norės ateiti. Žodis yra jėga. Kalbėjimas yra mūsų pasišventimo lygmuo tam tikras. Mūsų atsidavimo lygmuo. Žinot, aš sunkiai suvaldau liežuvį. Dažnai prikalbu, ko nereikia kalbėti. Atgailauju. Dažnai užgaunu. Dažnai bandau parodyti, kiek nepilnavertiškumo slepiasi po mano liežuviu, nes jis bando kalbėti, ką žino, nes viduje jaučiuosi nepilnavertis, reikia parodyti, ką žinau, kokių žinių turiu. Jums taip nebūna, aišku. Niekada. Jūs tobulė. Mane vienas pastorius, toksai mano draugas, Vokietijos bažnyčios pastorius, mane išlaisvino prieš keletą mėnesių. Sako, mes pastoriai visada įžeisim žmonės. Sako, kodėl? Sako, dėl to, kad kas tobulas kalboj? Kas tobulas žmogus? O tik Jėzus buvo tobulas. Tu nori, nenori įžeisi. Tu nenorėdamas užgausi. Ir tu niekur nedingsi, nereikia norėti užgauti, bet tai įvyks. Dėl to, jeigu galvojat, kad vieną dieną pastorius taps tobulas ir tik Jėzus buvo tobulas. Dėl to iš karto susitaikykit. Kad Vilma užgaus. Ir Darius užgaus. Ir nenorėdamas. Paragins kažkur ateiti, tu negali. Jis ko jis kišasi mano gyvenime? Ir taip toliau, taip įvyks. Ir mes bandom neužgauti, bet tai bandom, bet tai neįmanomas dalykas. Mūsų kalba to labai svarbu. Ir kitas dalykas yra, taip pat mes suvokiam kitų kalbų dovaną. Tai yra mažiausia kitų kalbų dovaną. Ir tai mūsų mažiausias lygmuo. Todėl, kada mes vertinam, būkim labai atsargus, kai einam bažnyčiai klausia, ar jie meldžiasi kitom kalbom. Labai būkit atsargus. Ne, nesimeldžia, neturi šventosios dvasios krikštų, nes nesimeldžia. Tai va tas veslis neturėjo šventosios dvasios. Pusė pasaulio atvertė, bet jis neturėjo. Ir Kalvinas neturėjo. Ir Viljamas Butas neturėjo šventosios dvasios. O aš ten sėdžiu, rūkau, kalbom ir turiu šventąją dvasią. Pageriu, bet meldžiu kalbom, turiu šventąją. Keikiasi, ai, nu, nesikeiki, kalbi kitom kalbom. Matais, kad irgi kitų kalbų dovana. Iš kitur ateinantį. Porą taip, paskiau kitaip, persiverčia. Jo, kalbu būtent apie tai, apie... Tai jau yra kalbų dovana ir aš turiu šventąją dvasią. Ir... Labai apsigaunam, nes kalbų dovana yra viena iš šventosios dvasios pasireiškimo dovanų. Sakai, nuženk šventoje dvasia. Ir kalba apie vairius potyrius, kurie vyks. Pranašystės, sapnai ir įvairios dovanos įsireiškia šventosios dvasios krikšto metu. Bet viena yra iš kitų kalbų dovana. Bet aš pasakysiu tokį ir dalyką, kad ne visi kalba kitom kalbom. Ir geriau, kad ne visi ir kalbėtų. Nes kai žmogus visą gyvenimą du žodžius kartuoja, ir aš įsigandau, kai vieną kartą, aš taip mokindau, kad visi, tada žmogus įsigandęs, tu turi kalbėtis, pradėjo kalbą tos, tą patį žodį visą gyvenimą. Sakai, Dievas, apžinai, tu vieną dieną stovėsi mano akivaizdu ir atsakysi, kad tu neteisingai žmogų išmokinai. Nes jis neturi dovanos, tu jam turi parodyti, kad tu turi, kad tu negali nekalbėti, jis turi šventąją dvasę. Bet jam davė Dievas kitą dovaną. Ir mes prieinam, kada norim tų tikrų gyvenime dalykų. Mes norim tikrų dalykų, mes nenorim falšo. Ir mes turim saugotis bet kokio falšo. Tai, ką žmogus turi, tai ir duoda. Vienas turi išgydymo dovaną, jis ir deda rankas, ir meldžiasi, ir žmonės išgydė. Kitas turi kitą dovaną. Bet... dovana kitų kalbų dovaną, arba kalbėjimo dovaną, arba paimkim... Gražus balsas, dainavimas ir visa kita, tai yra pirminė pakopa mūsų gyvenime. Ir Dievas mums duoda ją praeiti.
Todėl žmonės, kurie daug šneka, daug kalba ir gerai kalba, ir bando kalba parodyti, kad jis kažką žino, ir kiek jis žino, šis dar nieko nereiškia. Kartais močiutė nieko nežinodama, nežymiai Dievo akyse vertingesnė yra, negu tos visos žinios, kuris eina per kalbėjimą. Taip yra. Kita pakopa, kurią kalba, kurią sako Džonas Veslis, tai yra, jei turiu pranašavimo dovaną ir suprantu visas paslaptis ir turiu visą pažinimą. Tai yra pranašavimo dovaną arba pakopa, kada žmogus pranašauja. Nes raštas kalba 1 Korintiečiam 14 skyriui 5 eilutė, tas, kuris pranašauja, didesnis už tą, kuris kalba kitom kalbom. Tai yra pranašavimo dovana, kada tu jau gali padėti ir kitam. Kada tu žinai paslaptis vidinės, kai tu žinai žmogaus motyvus, kada tu gali sakyti, kas vyksta. Pavyzdžiui, kad ir išpranašauta prieš 50 metų buvo būtent, kai švenčia Kolendajaus bažnyčia, tai yra, kad Evangelija pasieks ne tik Angliją, bet ir visą pasaulį. Aš čia paskaičiau skaičius, kiek ten tų tūkstančių bažnyčių, kur tų pasaulyje, ar 9000. Ir tai įvyko. Pranašavimas arba žinojimas, pagalba kitam, kada tu gali padėti, sakai žodžius, nežinai žmogaus širdį ir vidų. Tu jį koreguoji. Žmogus šneka, meluoja, rodo visą kitą, bet tu palieti. Tai yra pranašavimo dovana. Žinojimas paslapčių, turėjimas pažinimą tam tikrą, supratimas tam tikrų dalykų, kurie gali įvykti ir kaip apsaugoti bažnyčią, kaip apsaugoti žmogų, kaip apsaugoti šeimą. Pamatymas tam tikrų dalykų. Juk tas pamatymas vidinis tai yra pranašavimo dovana. Ir ta pranašavimo dovana gali reikštis visaip, ne visi, kurie pranašauja ateitį, būtent turi pranašavimo dovaną. Bet pamatymas, koregavimas, suvokimas, neproto lygmenį, ateini ir jauti, kad yra kažkas ne taip. Tai yra pagalba. Ir kada tu jauti, kad yra ne taip ir tu sakai tam tikrus žodžius ir tą žmogų koreguoji, nes jis jau važiuoja ne ten, bet sakai, žinai, į dešinę nenaisi, reikia suktis į kairę. Tai yra dovana. Ir ta pranašystinė reikalinga, nes mes gyvenam tarp gyvų žmonių ir mes koreguojam vienas kitą. Mes suteikiam tam tikrą pagalbą ir kada, paimkime, ir pamokslė būna pranašavimo dovana, ar ne, kalbama, ir tau pataiko, sako, tu man pataikiai tiksliai, tai kas tai yra? Tai yra pranašavimo dovana. Tu matėjai mano situaciją ir tu davėjai tam tikrus žodžius, kurie nukreipė mane. Ir ta pranašavimo dovana Dievas padalina, mums artėja sėkminės. Ir kalbam apie šventosios dvasios išsileimą. Ir Dievas dalina tas dovanas. Tu sėdi gal gale, bet gal Dievas tau davė tą dovaną. Tai nereiškia, kad dabar tu ateisi, sakysi pastoriai, žinai, aš turiu pranašavimo dovaną, duok man pranašauti. Žinot, pranašystės turi būti ištirtas. Ir gan mes gyvenam tam tikrose terpėse, kuriuos mes galim stebėti ir matyti, ar tai veikia mūsų gyvenime, ar neveikia, ar mes laiką prošaunam pro šalį. Bet Dievas padalina pranašavimo dovanas taip pat. Ir tas labai labai svarbu, nes pamatymas, suvokimas, žingsnius į priekį, arba mes įvardinama visai intuicija, judėjimas, arba sako, jaučiu šventąją dvasę, kuri neveda, tai surišta su pranašystės dovana yra. Su matymu į priekį. Kaip reikia judėti? Jūsų pastorė turi tai labai stiprią tą dovaną. Ir jinai eina tom dvasios vedimu, matymu tam tikrų dalykų. Dievas duoda pamatyti ir jinai pamato. Ir tai, kas įvyksta jūsų bažnyčių, kiek jūs darot, kokius žingsnius žengiant, tai yra surišta su tuo, nes pamatymas prieki tam tikrų dalykų, kuriuos reikia įeiti. Tai yra ne tik protų žinojimas, apskaičiavimas. Mes dabar po tiek ir tiek metų pirksime pastatą. Dabar, Dieve, netrukdyk, mums neturim pinigų, neturim laiko. Praturtėsim, prasigyvensim, nusipirksim. Ir aš tą tokį labai gerai žinojau, kada Dievas man prakalbo, žinot, Mindaugai, pirksit pastatą. Ir įvyko vienoje konferencijoje, aš atsimenu, atvažiavo toksai iš Pietų Amerikos, iš vieno prabudimo toks žmogus. Mes sėdėjom konferencijoje ir Viešpats pasakė, kai grįši į Akmenę, nusipirksit kino teatrą. Beprotystė, niekas neparduoda, niekada jų nepardavinėjo ir mes pinigų neturim. Aš
kažkokia nesąmonė, mes visi bedarbiai. Apie kokį pastatą, mes šiandien surinkam mūsų paukojimų, yra 3000 litų, net 1000 eurų nesurinkam. O bažnyčia, nu, kažkiek mažesnė. Didelė dalis bedarbiai. Ir tuo momentu iš viso, mes visi buvom bedarbiai. Aš parėjau žmonai ir pasakiau, sakau, Dievas man pasakė, nupirksim pastatą. Po savaitės laikraštis skelbimas, parduodamas jaunystės kino teatras iš antstolių kontoros. Pasirodo, tas žmogus, kuris turėjo tą kino teatrą, jis ten pusė naujos akmenės buvo supirkęs. Ir tokiu tam tikru momentu jis neturėjo pinigų. Ir jis labai buvo prisidirbęs ir antstolių kontoros, sakė, specialiai mes padarysim, kad parduotumėm iš tavęs, atimtumėm. Ir jie padavė tą antstolių kontorą ir mes ten nupirkom salę. Tai buvo salė, pusė pastato parduodama už 3000 litų. Ir jis supyko, sako, aš perpirksiu iš jūsų, dabar neturiu. Buvo taip sakant, kad tuo momentu neturėjo. Negalėjo nieko parduoti, nieko turėjo. Jis supyko, aš perpirksiu. Ne, ne. Aš jau galvoju, mes iš tavęs perpirksim. Viską. Ir tai buvo. O keletų metų jau atėjo laikas, Dievas sako, dabar laikas. Dieve, ne dabar laikas, ne dabar. Tu suprask, Dieve, leisk mums prasigyventi. Ne dabar, Dieve. Dabar, ne. Ir leisk normaliai būti žmonėms. Kaip aš dabar pasakysiu žmonėm, kad reikia rinkti, nes tą antrą dalį pirto, jau reikėjo pirti už daugiau. Bet Viešpats sako, dabar. Bet galvoju, Dieve, jeigu būtų laikas, mes kažkaip prasigyventumėm, susirastumėm darbus, turėtumėm už ko aukoti. O iš ko aukosim, mes neturim iš ko aukoti, mes visi ubagai. Ir Viešpats visų pirma man prakalbo. Mes labai gyvenom sunkiai, o mano uošvinė gyveno Alytų, tik neišgirsiu to pamokslo, tad vėl. Ir jinai nabagės atopė mums sodybai nupirkti, nes mes labai sunkiai gyvenom. Ir aš pats sakau, žinai, tas uošvinės pinigus ten. Sodybai. Aukok jos. O ką aš pasakysiu jai? Ir mes paukojom jas. Tai buvo nemaža suma. Ir viena tokia moteriškė atsirado, kai visą laiką lenktyniavdavom paukojimus. Aš visada ją bandydavau aplenkt, bet niekad nepasisekdavau. Jinai buvo pensininkė. Bet jinai vis tiek anksčiau paukodavo negu aš ir visada daugiau negu aš. Jeigu aš 1000, jinai 2. Jeigu aš 2, jinai 4. Jei aš ją bandydavau visai paplenkti, jinai dabar pas Viešpatį, bet prieš išeidamą jinai dar spėjau paukoti. Jinai paukojo, turėjo didelį žemės sklypą ir sako, aš noriu jums padovanoti. Ir dabar tam sklype aš gyvenu. Aš turėjau kavošvienį pasiteisę. Ir, bet aš vieną pamoką turėjau, niekada nesakyk Dievui, kada reikia ką daryti. Žinot, kaip buvo jo per dykumą, stulpas stovė ir stovė, sako, kada pajudėsiu, jūs pajudėsit, suėjo izraelitai, greitai palapinės pasistatė, jau tuoj gyvensim, stulpas pajudėjo. Dieve, neteisybė yra. Mes tik ką tik pasistatėm, leis nors pernakot. Niekas nežiūrės į tave. Susikrovė palapinės rainiai paskui tas tu. Toks yra judėjimas paskui Dievo. Niekada nepaplanuos. Nes tie, kurie planuoja, dabar jau mums už tą pastatą savivaldybė davė milijoną. Jeigu dabar reikia nupirkti. Neįmanoma, nes jis yra pačiam miesto centre. Ir šiandien jame glaudžiasi mūsų 4 dienos centrai.
labdaros valgyklą. Tiksliau, vaikų dienos centras, jaunimo dienos centras, labdaros valgyklą prieš mėnesį atidarėm, adaptacijos namai. Jau dirba 100% visą, bet kai žinot, atvažiuoja miestas svečiai, kultūros rūmai restauruoti ir priešais evangeliko bažnyčia stovi šitą. Tokia evangelizacija. Kas čia tokie? Nu va ten tie. Seniau būdavo, kol neuždėjo pavadinimo, tai ten tie, kas tie, nu tie. Dabar nebėra, kaip pasakyti, didelis pavadinimas uždėta ir mes esam mūsų miesto dalis. Aleliuja. Ir čia yra su šventosios dvasios vedimu. Taip yra su tam tikros pranašystės dovana. Matymas, ką reikia daryti. Kaip reikia. Kaip reikia kalbėti. Ir tai yra daugiau negu tik kalbėjimas. Jau yra veiksmas. Tai yra veiksmas, nebe tik žodžiai. Kai žmonės sako, kad tam jie sako, turiu svajonį ir paskui svajonį. Po metų dienų turiu svajonį ir paskui svajonį. Po dar po 2 metų turiu svajonį. Ir žinau, kad tavo čia iliuzinė svajonė. Iliuzionistais aš juos vadinu. Iliuzijų pilni, bet ne svajonių. Ir galiu pasakyti, niekada jos tau neįsipildys. Geroji naujiena. Nes pildosi svajonės ir troškimai. O kai tu turi svajonį troškimą, tu žengi tą linkmę, tai kad jums tau. Tu dėdi žingsnius. O kai tik kalbos, tai yra tik tais kalbos. Todėl pranašauti yra daugiau negu kalbėti. Matyti, žvelgti, sakyti, atsakyti. Padėti. Aleliuja. Veslis įvardina 3 pakopą. Jei turiu visą tikėjimą, kad galiu kalnus perkelti, tačiau neturiu meilės, esu niekas. 3 pakopa yra tikėjimo pakopa. Į tikėjimo pakopą įeina tie, kurie ta pakopa, kada mes pradam gyventi tikėjimu ir darom žingsnius, kada keliasi kalnai, kada vyksta stebuklai, kada vyksta išgydymai, kada daromi tam tikri tikėjimo žingsniai darbai, kada tu eini tikėjimu, nežinodamas, kur tu eini. Tai ta pakopa, kada, žinot, kaip Petrui sako, lipk iš valties ir tu eini vandeniu. Tai yra daugiau jau negu matymas. Negu kalbėjimas, atsakymas, tai yra žingsniai. Tai yra gyvenimo žingsniai, kada tu jau ne tik kalbi, ne tik nujauti, bet kada tu žengi, kada tu darai. Kada tu pasakai kalnui, pasikelk ir meskis į jūrą ir tu eini prie to kalno. Kada tu ne tik tais jau kalbi ir žinai, ką reikia daryti, bet tu veiki. Kai tu lipi iš valties, susimergi, kaip čia bus, bet tu lipi. Aleliuja. Tu dedi kojas ir tu užėk neskęsti. Ir kitą koją, ir čia neskęsti. Ir Dievas palaiko. Ir kai atsimenu tą momentą, Dievas pasakė, Mindaugai, sako, kiek dabar tavo buvo žingsnis. Mes gyvenom toj lūšnoj, kurį turėjom reabilitacijos centre, medinį apgriuvusį namelį. Ir Dievas man parodė, sako, dabar kaip ta našlė, pirk pastatus. Kaip ta našlė, kuriai Elijas pasakė, atnešk, kiek turi indų, kiek tu atneši iš tos, tiek jų pripildysiu. Sako, pradėk pirk pastatus. Lūžėmės visokius, kiek tu jų nupirksi, tiek aš jų ir pripildysiu. Žmonių. Sako, parvesk visus vargšus, lošus, aklus ir reišus. Iš visų pakraščių, iš patvarių, priversk juos ateiti. Žinot, kol reikia priversti, nes jie patys nebegali be ateiti. Jie nebesuvokia, kur eini. Paėmė pijoką už glėbį, parsivedė, atsibūdo kito rytą, jis suvokia, kur yra. Ir jį jau reikia priversti. Patys jie jau nebegali. Ar turi motyvaciją? Jokios jie motyvacijos jie nebeturi. Yra žmonės, kurie turi motyvaciją, bet yra, kad jau nebeturi. Kaip
žvėriukai, kaip gyvuliukai. Bet Dievas juos be galo myli. Ir kai Dievas pradeda atkelti žmonių gyvenimus, tai yra stebuklas. Ir kai Viešpats parodė, pradėk pirkti tos pastatus, sakau, kas bus, Dieve, man taip jau gėda, mes gyvenam tokiam apgriuvusiam pastate ir aš tam nepilnoje virtuškume gyvenau, nes atvažiuoja reabilitantą, atveža iš kažkur, išlipa, pasižiūrė, tėvai nevažiuojam atgal, uždaro visi, veža, o Dieve, juk mes dirbam tai gerai, bet pastatas tai apgriuvęs. Ir visą laiką tam ir vėl kažkas atvažiuos ir bandau teisintis visai, atveža ir vėl išveža. Ir aš pasakau, dabar neremontuok, o pirk kitus. Aš kai pradėjau pirkti, visi sakė, durnas, beprotis, reiktų remontuoti, ką jis čia daro nesąmonės. Kiek aš susilaukiu kritikus. Kritikavo visi, bet sakau, Dieve, tai ne mano, čia tavo idėja. Ką tu čia darai? Nesąmonių sugalvoji. Remontuok tą pastatą, padaryk žmonėm normalias sąlygas. 10 metų neturim tualetą, einam į lauką. Perkė dabar griuvenas kitas. Iš kokių pinigų tu jas tvarkysi? Ką tu čia dabar darai? Bet žinau, kad neturi žiūrėti, ką žmonės kalba. Jeigu tikrai žinai, kad jiems kalba. Aš nekalbu apie įsigalvojimus. Mes jį prisigalvojam kartais nemažai. Nepykit, broliai, sesės. Prisifantazuojam, prisigalvojam ir reikia labai atsargiai sakyti, kada Dievas kalba. Atsargiai. Nes vieną dieną tu stovėsi prieš Dievą ir ten bus surašyta, kiek ten Dievas tau kalbėjo. Pradės skaityti, tu sakai, kad čia Dievas kalba, skaitys, kada aš tau kalbėjau. Skait čia, kad Dievas kalba, kada aš tau kalbėjau. Žinot, čia būsi tas netikras pranašas. Kai jau sakai, kad Dievas kalba, tai tu ir žinai, aš kai tikėjau, tai žinot, labai dažnai kalbėjau, bet ne tiek dažnai kalbėjau, kad Dievas kalba kaip kiti, tu, kad jie su telefonu ten šnekasi visai. Suprant, praėjo namo, pasišnekėjo, ten jie Dievas susakė ir vėl galvo, oho, kietesnis už liuterį, čia už visus tos čia. Ojoj, kaip jam čia Dievas kalba, iš čia ir ta, ir ta, ir čia žiūrėk, nei motinai Teresiai, nei Vesliui, nei tam taip nekalbėjo, bet jam čia labai kalba. Bet į gyvenimą žiūrį nesimato, kad ten Dievas labai kalba. Todėl, kai kalba, būk labai atsargus. Kai tu sakai, kad Dievas kalba. Jeigu ragina šventą dvasę, tai jūs sakai, kad ragina šventą dvasę. Paulius, kaip vartojo, žiūrėkit, sako, aš sako, irgi manau, kad turiu šventą dvasę. Bet sako, tai ne Dievas kalba, tai aš galvoju. Kad geriau to ir to nedaryti. Ir tuo momentu prisimenu tą laikotarpį, kada pradėjom tokį vieną lūžiną parduodą, kitą lūžiną parduodą. Ir pradėjom visokias tas lūžinas pirkti. Ir iš tikrųjų mums jau po metų Dievas darė mums galimybę pastatyti šiam pasakojau praeitės iki pastatą naują, kur mes turim gerą pastatą, šiuolaikinį pastatą visą. Bet per tą laiką, kol pastatėm, tos visos kitos sodybos pradėjo pildytis. Mamos sodyba, kurią mes turim su vaikais, ten nupirkom tą vieną iš pirmųjų lūšienų, jinai aplopėjom, aptvarkėm, šiandien pilna, nebeturim vietų. Šiandien vieninteliai mes Lietuvoje dirbam su mamom ir vaikais. Vieninteliai, kur priėmam nėščias moteris. Ir jeigu nebūtų pirkti tie pastai, mes neturim kur jų sutalpinti. Kaip svarbu dėti tikėjimo žingsnius ir nežvelgti aplinkybės, nežvelgti, kad atrodo, kad tu elgiesi kvailai. Tai yra tikėjimo žingsniai, kuriuos mes darome. Tai yra vadinam gyvenimo tikėjimu. Kada tu darai, kai atrodo visiškai visi jausmai yra kitokie, bet taip noris tų tikrų dalykų, noris tikro kalbėjimo Dievo, noris tikrų kitų kalbų, noris tikrų išgydymų. Aš kai tikėjau ir vėliau atėjau tikėjimo žodžio bažnyčią ir aš buvau tvardu ir aš mačiau stebuklus, bet mačiau labai daug fiktyvių stebuklų. Labai daug. Ir tie visi dalykai, visi fiktyvūs dalykai labai žaloja viską iš esmės. Aš matydavau tos liūdimus, kad atsena šneka, visi ploja, koja išaugo ir aš paskui einu ir aš matau, kaip jie šlubuoja eidami.
Matydavau, kada liūdė, daro tą ir tą, ir paskui po kurio laiko matau, kad šneka. Tuo momentu emociškai žmogus pasijaučia gerai. Jis kalba tikėjimu, visą kitą ir daro. Ir tie visi fiktyvūs dalykai atneša idėjas ir mintis, kad visai nėra išgydymo. Aš 100% žinau, kaip vyksta Ukrainoje evangelizacijos, kada sumokami pinigai ir prašoma, kad tu atsistotum ir pasakytum, kad įvyko išgydymas. Ir su tokia idėja krikščioniška, jeigu tu sumeluosi šventai, kiti pamatys, kad tu išgydai ir kitiem paaugs tikėjimas. Ir aš žinau 100%, kad tai vyksta. Aš žinau, kam tai buvo kalbama. Ir kai tokie dalykai, jie žaloja iš esmės viską. Nes tarp tų visų dalykų vyksta tikri dalykai, tikri išgydymai ir tikri stebuklai. Bet mes jų norim padauginti. Nereikia dauginti, jeigu būna tikra tiek, kiek yra. Bet mes norim būti galingesni už Dievą, padauginti, pridėti dar, kad mes pasijustumėm galingesni. Yra tiek, kiek Dievas davė, ir tai yra stebuklas. Nėra nustatyta, kiek tenais jų buvo stebuklų, surašyti, jeigu reikėtų tavo gyvenimo surašyti, pakankamai būtų prirašyti stebuklų. Bet surašyti tie tikri stebuklai. Vakar skaičiau apie Jeffrey, kada ten meldėsi žmogų, kuris buvo luošas. Ir pasakoja tas žmogus, kada šviesa apšvito. Ir kai moteris ar ten vyras, nebeprisimenu pagal vardą, pavardę, man sunku angliškai atsekti, bet pakilo ir pradėjo vaikščioti. Į be jokio lošumo. Ir tokių stebuklų reikia. Tai tikri stebuklų reikia. Nepadarykim, nereikia savo liūdimo padaryti gražesnio. Ir liūdimas, koks yra liūdimas tavo, kaip Dievas pakeitė ir tai veikia, kad tu pripasakosi pasakų, aš žinot, pridėdavau savo liūdimą, pagražindavau, aš prisimenu visada. Ir kaip čia taip nepasakysi, kad tu ten buvai narkomanas arba kažkas, nu jėgos tokios nebūžinai, jeigu dadėsi, kad dar narkomanas buvai, o, stipriau bus. Bet lyg tai žodžiai liečia, ne žodžiai liečia, tiesa liečia. Tu gali pasakyti, aš nei narkomanė buvau, nei pelystuvė, nei tokia, nei tokia, nei tokia. Dievas prisilietė, papasakosiu savo gyvenimą, tai palies labiau negu kitų pasakos. Nes ne mūsų žodžiai liečia, bet Dievo dvasia liečia. Tiesa liečia. Ir tie stebuklai tikri. Per savo tarnavimo metus aš mačiau daug netikrų dalykų ir mačiau daug tikrų dalykų. Ir buvo ir tikrų tikriausių stebuklų. Aš prisimenu momentą, kada sėdžiu pas vieną brolį namuose, geriam kavą, atbėga viena sesė ir sako, Mindaugai, ar gali pasimelsti už mano dėdę? Mano dėdė koma, jam nupjovė koją, neatsigauna, inkstai nedirba. Jis prie mirties sako, kad ten labai, jeigu dar porą valandų nedirbs, paprasčiausiai mirs jau viskas, jis visiškai komoja. Tuo momentu aš nepajutau, kad aš turiu jėgą, nepasnikavęs, nesimeldęs, nu, liepiai nu. Einu į tą palatą, jau ten močiutė gėlės deda, jau ruošiasi mirčiai visą kitą. Sakau, Dieve, aš nepasiruošęs tokiam dalykam. Pradėjau melstis, uždėjau rankas. Tas žmogus komoj ir paprašiau, kad Jėzus nuplautų jo nuodėmes. Ir kai tik paprašiau, jis tik akis šlovas pakilo, kai griebė man rankus. Aš įsivaliu, persivaliu ir jis grįžo, inkstai pradėjo dirbti. Ir išėjo žmonės. Prieš metus man paskambina taip pat vienas iš mano draugų būsių reabilitantų, baigęs pas mus reabilitaciją, sako, ar tu gali pasimelsti už mano senelę. Jis buvęs ateistas visą gyvenimą, neigė Dievą ir jis dabar savaitę komoj, nebekalba, nieko negaliu padaryti, suteik paskutinį patėpimą. Kau, ar taip reikia, ar taip nereikia, kaip čia man daryti? Kaip čia dabar? Ką daryti? Ar tai galima padaryti? Kaip čia tai daryti? Nu ką, einu, prašau, nu negaliu neiti, gal iki pirmadienį. Sakau, ar paprašiau, ne, ateik šiandieną, būk geras. Ir aš einu, galvoju, kaip apsirengti. Gerai, kad dabar aš turiu liturginius drabužius, aš užsidedu ir stengiuosi. Nes
Nes tai patėtų, kas tu toks esi čia iš gatvės? Ekstrasensas ar kas? Išvytų tave iš ligoninės lauką. O kai ateini jau kaip dvasininkas, nieko klausimų nereikia. Jis guli žmogus. Išminties dovana. Išsitraukiu aliejų. Palatomis. Išsitraukiu aliejų. Uždėjau kaktos, kryžių ir pradėjau tepti vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Žiūriu, žiūriu, taip, ranka jau pradėjo kilti. Su mano rankos. Pradėjo leisti ranką ir dėti ant tų vietų, kuriems skauda. Vėl uždėdu tyliai. Jėzaus vardu, vėl ranką pradėjo kilti. Jis negirdė, jis nieko nemato. Bet Dievas liečia. Dievas liečia vidų. Realūs Dievo prisilietimai. Ir iš tikrųjų jis mirė tą naktį, jis išėjo pas Dievą tą naktį. Aš meldžiuosi, kad Viešpats nuplautų jo nuodėmes. Ir jis sako, prieš savaitę jis pradėjo kalbėti apie Dievo gydytojams, bet sako, visi galvo, kad jis išprotėjo. Visą gyvenimą neigė Dievą. Bet supratau, kad Dievas atsiuntė pasimelstų šį, kad užtartume. Jis parodė tai savo gyvumą. Tai buvo senas žmogus, labai senas žmogus. Ir parodė tą Dievo prisilietimą prie jo. Bet Dievas veikia. Jis yra realus. Amen. Tik reikia dėti tam tikrus tikėjimo žingsnius, nežiūrint, ką mes jaučiam, kaip mes galvojam, paprasčiausiai darom. Ir matai, kaip Dievo prisilietimai realiai veikia. Ir tų prisilietimų, ko gero, pas kiekvieną iš jūsų gyvenime yra, vienokio ir kitokio, bet jie yra. Kada mes darom tam tikrus tikėjimo žingsnius ir Dievas veikia. Bet galvoju, niekada nereikia gražinti to, kas yra. Yra tiek, kiek yra. Bet tai yra tikra. Dievas gyvas ir Dievas veikia. Ir tai yra trečioji pakopa, kada mes matom tuos išgydymus, matom stebuklus, matom, kada mes pasiekėm tai gyvenime. Kada mes prieinam prie tos pakopos. Bet tai dar ne pabaiga. Ir už visus tuos Veslis sako, kad yra didesnis krikščionių gyvenimas. Tai yra, kada mes einam į kitą pakopą gyvenimo. Kas yra daugiau negu kalbėjimas, negu pranašystė. Ir kas yra daugiau negu tikėjimas. Tai yra, žiūrėkit, kas. Ir jei išdalinu vargšams pamaitinti visą, ką turiu, ir neturiu meilės, neturiu jokios naudos, tai yra gailestingumo tarnavimas. Gailestingumo tarnavimas, gailestingumas yra daugiau negu kalbėjimas, negu pranašystė, negu stebuklai tikėjimas, išgydymai ir visa kita, tai yra gailestingumas. Tai dar aukštesnė pakopa, į kurią žmogus įeina, anot Džono Veslio. Ir tai patvirtina, paimkim, Jokūbo antras skyrius 14 eilutė. Kokia nauda mano broliai, jis sakos, turi tikėjimą, bet neturi darbų. Ar gali išgelbėti toks tikėjimas? Jei brolis ar sesuo neturi drabužių ir stokoja kasdienio maisto, ir kas nors iš jūsų jiems tartų, eikite ramybėje, sušilkite ir pasisotinkite, o neduotų, ko reikia jų kūnui, kokia iš to nauda. Nes tikėjimą praturtina. Gailestingumas kaip dovana, gailestingumas irgi yra dovana. Kada pradeda reikštis per tave, kada tai pradeda eiti iš tavęs. Ir dažnai, kad mes labai galim suklysti, ateinam ir klausim, ką ten žmogus daro, ten jis vargšams tytis padeda, čia žemės lygis ar visa kita. Labai apsikauti mes galim. Žinot, kodėl tai yra daugiau? Nes gailestingumo tarnystė, kada mes pradame aukoti, mes jau ne tik tais kalbam, ne tik tais šnekam, ne tik tais darom, mes atiduodam save. Tai mums kainuoja. Mes atiduodam save, mes atiduodam dalį savęs. Nes jeigu kažkur kitur kažko nereikia, tai čia reikia atiduoti didelę dalį savęs. Mes prarandam save.
Jeigu kažkur darom ir matom stebuklus, žinot, kaip apaštalai, demonai paklūsti, išgydymai ir visa kita, sako, džiaugitės ne tuo, bet džiaugitės, kad jūsų vardai rašyti dangoje. Tai mūsų dar veža tie dalykai. Kai pamatom, čia jau tu turi prasą. Ir tas gailestingumas, kada kiekvienas mes įeinam ir pradedam rūpintis kitais. Nes tu savęs netenki, save prarandi. Džonas Veslis iš viso tokia buvo idėja, sakė. Uždirb, kiek įmanoma, žinot, daugiau. Žinot, ne? Ar nežinot, jau čia pagrindėje. Antras dalykas yra, taupyk, kiek įmanoma daugiau. Ir trečias, kai sutaupai, aukok, kiek įmanoma daugiau. Aleliuja! Čia jo idėja yra, uždirb, kiek įmanoma daugiau, bet neišleisk, bet taupyk. Ir trečia, aukok, kiek įmanoma daugiau. Toks tikslas. Kad padėtumėm kitiems. Ne tam, kad mums patiems būtų gerai, bet padėtumėm kitiems. Ir aukojimas yra daugiau, nes tu eini kitą lygį savęs praradimo. Ir čia tu turi savęs atplėšti, atplėšti, atplėšti. Ko mums labai nesinori. Ir kai mes vaikai dvasioje, mes labai vertinam pagal kai kuriuos išorinius tik dalykus. Štai visa krikščionybė yra vaikiškumas. Kai mes bręstam, mes pradam matyti kitus dalykus, kurie turi realų prisilietimą, realią auką. Nes be pasišventimo, be pasiaukojimo krikščionybės nėra, neegzistuoja. Jis tik žodžių religija. Kažkokių liturginių arba dar kokių dalykų religija. Bet kada ateina pasiaukojimas, kada ateina pasišventimas, mums iš karto šaukia apie pasiaukojimą, ne tai, ką Kristus padarė. Jis paukojo save už mus, kad ir mes save paukotumėm jam. Tai yra pasišventimas. Kuo daugiau mes jį pamatom jo aukos, to mums noris labiau pasišvesti jam. To labiau noris aukotis jam. Jo auka iššaukia mūsų auką. Visi dalykai praeinant iš šitoj žemėje. Bet kiekvienas mūsų pasišventimas ir pasiaukojimas, jis atneša vaisių ir rezultatą. Tai yra prisilietimas. Prisilietimas prie vargšo, prie žmogaus, prie silpno žmogaus yra prisilietimas prie Dievo. Pats didžiausias įsakymas, mylėk Dievą visą širdį, visą sielą, visų protų, visom jėgom ir savo artimą kaip save patį. Kas tavo artimas, tai tas, kuris guli griuvį tavo artimas. Kai tu pereini savo supratimus, savo žinias ir prisilieti prie jo. Žinot, kodėl levitas ir kunigas nėjo jam padėti? Žinot, kodėl? Dėl, kad jie negalėjo jam padėti. Jie negalėjo prisiliesti, eidami tarnauti į šventyklą prie nešvaraus žmogaus. Įstatymas jam buvo svarbesnis. Ne, ne, aš negaliu, aš galėčiau grįždamas. Dabar tu pagulėk čia. Pagal įstatymą jis negalėjo. Bet gailestingas samarietis pakėlė tą žmogų. Kada yra daugiau negu mūsų religiniai supratimai. Mes kartais galvom, kad esam nereligingi, kartais mes net nematom, kokie religiniai esam. Tik skirtinguose religijose. Susiformuoja kai kurie dalykai ir mums tampa svarbesni už gailestingumą, už meilį ir už kitus. Bet kas tai gali, bet kokia forma. Forma yra neutrali. Jinai vieniems gera, kitiems bloga, bet jinai neutrali. Jinai gali būti visokia forma. Nėra geresnių formų, blogesnių formų. Yra priimtinesnės, nepriimtinesnės, bet esmė krikščionybės ne forma, ne kaip atrodo, bet tai, kas yra viduj, tai visa krikščionybės esmė. Ir visuose konfesijose žmonės yra pasišventi ir visuose yra nepasišventus. Sako, mes esam charizminė bažnyčia. Tai ką, visus kitus buvo ne charizminės? Visus jūs buvo, kur gyva bažnyčia, tai yra charizminė. Kur negyva, tai yra ne charizminė. Arba jinai yra, arba jos nėra.
Jeigu ne, tai jeigu jinai yra, tai jinai turi tam tikras dvasios dovanas. Jeigu jos nėra, jinai niekur neturi. Bet jos veikia skirtingai. Nes žodis charizmatas, pavyzdžiui, jis kaip toks naudojamas, jis visiškai nesenai panaudotas, nes šiaip reiškia malonė. Čia tai yra žodis, kuris išreiškia tam tikrą formą, kad mes esam charizmatai. Bet iš tikrųjų, tai tik tai žodžiai, seniau vadinosi betistai, dar seniau kitaip vadinosi, bet iš esmės tai nieko nereiškia. Yra bažnyčia, arba jinai yra, arba jos nėra. Jeigu jinai yra, jinai turi šventą dvasę ir jinai veikia tam tikrom dovanom. Todėl suskirstyti, kur Dievas veikia ir neveikia, labai reikia būti atsargiams. Nes aš galvoju ir tikiu, kad Dievas veikia visur. Jeigu tik žmonės leidžia atvirą širdį, Dievas panaudoja ir veikia. Jeigu žmogus kietas, religingas, užsidaręs, ar tai religingas katalikas, ar religingas charizmatas, jokių skirtumų. Jeigu nėra man gitaro šlovinimo, nėra. Koks čia gali būti šlovinimas? Nėra dvasios. Ar dvasios, ar jausmų nėra? Nemaišykit. Jausmų su dvasia. Induistai irgi labai jausmus išgyvena. Ir krišnaistai, hari hari, krišna krišna. Tokius emocijas išgyvena. Emocija yra, ką vienai pasijungia tik tais. Kokiai dvasiai. Todėl kartais mūsų išorinis žmogus gali nieko nejausti, mūsų vidus visas dega. Iš išorės gali atrodyti, kad kaip tai, kurie atėjus į šventiką Senajam Testamente, meldžiasi galvoje, kad ir ta, o jinai šaukiasi Dievą. Todėl prisilietimai Dievo viduje ne visada išreiškiami jausmai. Bet labai svarbu, kad vidus būtų paliestas, kad mes būtum gyvi, kad mes eitumėm paskui Kristų. Aleliuja! Amen! Ir paskutinis lygmuo, tai yra, jeigu atiduodu savo kūną sudeginti, bet neturiu meilės, man nėra iš to jokios naudos. Tai yra kančios forma, tai yra kankinystė. Jeigu atiduodu sudeginti aukščiausią formą kankinystę, ankstyvoj krikščionybėj, kiekvieno krikščionio svajonė buvo pasiekti tą lygį būti nukankintams ir mirti dėl Kristaus. Tai buvo svajonė. Nes tai suvokė, kad tai yra aukščiausia, ką tu gali atiduoti. Savo kūną paukoti. Taip kaip Kristus. Šiandien mes negyvenam tokiai šaly, kurioje mes būtum kankinami. Mes patiriam kitas kankinystės visokius dalykus arba persekiojimus, šmeištus ir taip toliau. Tik labai svarbu kentėti dėl Kristaus, bet ne dėl savo kvailumo. Nes kai aš pažiūriu mūsų tą įtikėjimo laikotarpį, labai daug buvo tų persekiojimų ir visų kitų dalykų dėl mūsų kvailumo. Tad ateina vienas ir sako, dabar jis pastorius iš tikrųjų. Profesorius sako, aš nežadu perlų barstyti keuliam. Profesoriui tai pasako. Ir tu galvoji, nu kaip po to... Kaip po to reikia žiūrėti visą tai? Aš savo gyvenimą prisimenu, kiek daug sukelta yra dalykų visiškai nereikalingų dėl kvailystės, dėl durnumo, dėl viso to sukeltas sudrumstas tas vanduolisas. Visiškai to nereikėjo, trūko proto ir išminties. O, dėl Kristaus kankinu, ne dėl Kristaus, dėl savo kvailystės. Ir šiandien yra bažnyčių žmonių, kurie jaučiasi kankiniais, bet kai pasižiūri tą jo gyvenimą, supranti, kodėl kankiniai. Jį gerai daro ją. Ir dadėti reiktų. Po tokių dalykų nieko nedirbi, nori, žinai, nei į darbą nedirbi ir lauki, kad tau kažkas atneš, duos. Ir visa kitas, dėl Kristaus aš nedirbu. Kristus sakė, eik dirbk. O kas nedirba, tai būtų nevalgo. Šventajame rašte parašyta. Aš kankinys dėl Kristaus. Todėl dėl kvailumo, kur mes kenčiam, nepridėkim dėl Kristaus. Dėl savo neatsakingumo, kur kenčiam, nesakykim dėl tavęs Dievišę. Jeigu kažką pridarėm, irgi nesakykim dėl tavęs Dievišę. Bet kur mes kenčiam dėl Kristaus, dėl to, kad tu skelbi Evangeliją, dėl to, kad tu kovoji už Evangeliją, dėl to, kad tu atneši Evangeliją, tai mes esam palaiminti. Aleliuja.
mes esam palaimi. Jeigu mes kenčiam dėl to, kad pasirinkom krikščionišką gyvenimą, mes esam palaiminti. Mano draugas vienas čia, kuris gyvena Londone ir jis yra iš afganistaniečių kilmės ir jis atsivertė krikščionybę, jis yra mirtininkų sąraše. Bet jis suvokė, ką pasirinko. Tie musulmonai, kurie, kada jis skelbė Kristų čia ir šaukė, mes tave ten nužudysim ir visą kitą, jis suvokė, ką pasirinko. Kristus. Pasirenkant Kristų, mes prisirenkam ir kančios dalį. Dėl jo turėsim patirti tam tikrus dalykus. Tai mūsų kelionė. Ir aš tik paskaitysiu truputį, ką Džonas Veslis darė būtent Londone. Vien iš gailestingumo darbo, aš nekalbėsiu apie tai, ką jis padarė, kiek jis bažnyčių tiksliau aplankė, kiek iševangelizavo, kiek įtikėjo, kiek 100 000 km arklių prajojo. Aš tą nekalbėsiu, kalbėsiu tai, ką jis įkūrė. 1742 metais įkūrė angliakasių mokyklą Kingswood'e. Našlaičių namus. Kūrė darbo vietas, rūpinosi ligoniais, nemokamai aprengdavo, maitino vargstančius, steigė labdaringas švietimo įstaigas, gydymo įstaigas, teikė nemokamą medicinę pagalbą. Westreet koplyčioje Londone pastato fontanas, kur yra, buvo naudojamas kaip lauko virtuvė nemokamam vargšų maitinimui. Ten buvo įsteigta švietimo įstaiga, labdaros mokykla, bei drabužių ir maisto surinkimo tarnyba. Čia jis yra atėjo iš tai, ką jis darė čia, bet jo tarnystė po visą pasaulį išplito ir jo pasišventimas jis padarė didelį darbą, kad visi dar valgo viso jo tarnystės vaisius. Amen.